Labą dieną. Džiaugiamės, kad klausote pirmosios šiais metais tiesioginės transliacijos apie paramą žemės ūkiui ir kaimo plėtrai. Šią transliaciją organizuoja Nacionalinė mokėjimo agentūra, o aš esu šios agentūros atstovė Aistė Kanevičienė. Transliacijos tema aktuali daugumai kaimo gyventojų – tai asbesto stogų dangos keitimas kaimo vietovėse. Paraiškų rinkimas šiai veiklai prasidės jau gegužės 3 dieną bei truks visą gegužės mėnesį, taigi dabar pats metas sužinoti apie keliamus reikalavimus, tinkamumo kriterijus bei kaip pildyti paraišką. Visą tai šiandien mums papasakos mano kolegė iš agentūros Žaneta Kirsnienė. Labą dieną. Labą dieną. Ir Žaneta taip pat atsakys į jūsų klausimus. Klausimus galite užduoti visos transliacijos metu. Nuorodą, kur užduoti klausimus, matote transliacijos įrašo komentaruose. Taigi, o dabar nedelsdama, perduosiu žodį Žanetai, kuri, kaip minėjau, papasakos, kaip tą paraišką pateikti ir pateiks detalį informaciją, kaip užpildyti pačią paraišką. Taip. Gerai, ačiū už pristatymą, taip pat ačiū visiems žiūrovom, kurie skyrė laiką susipažinti su šią priemonę. Prieš pradėdama pristatyti priemonę parama asbestinių stogų dangos keitimui, noriu apie tai, kokia yra remiama veikla, apie tai, kokie yra galimi pareiškėjai ir kokie yra pagrindiniai reikalavimai. Norėčiau pasidžiaugti, kad kiekvienais metais agentūra sulaukia didelios pareiškėjų susidomėjimo šią priemonę ir tiek gauname, tiek ir patvirtiname daugiau nei 1000 paraiškų kasmet. Tai galima matyti ir statistikos paskutinių 3 metų, kai yra surenkama tikrai ženklus paraiškų skaičius ir jų yra patvirtinti ir už 3 metus yra bendras skaičius virš 4000, ko pasakoje yra išmokėta apie virš 6 milijonų eurų. Taigi, kas su šia priemonė yra remiama? Tai remiama būtent kaimo vietovėje, kuris esančia gyvenamo namo ir kuris priklauso tik fizinį asmenį ir visą stogo dangą dengta asbestinė stogo danga ir jos būtent pakeitimas į kitą stogo dangą, kuri yra draugiška aplinkai. Kokie yra galimi pareiškėjai? Tai yra būtent kaimo gyventojai, fiziniai asmenys, kurie yra vyresni nei 18 metų ir deklaruoja gyvenamą vietą kaimo vietovėje. Reikia pasidžiaugti, kad pareiškėjai, kurie yra ūkininkai, jie gali taip pat įgyvendinti projektą ir pagal kitas kaimo plėtros programos priemonės ir dalyvauti ir pagal šią priemonę asbestinių stogų dangos keitimą. Beje, vienas pareiškėjas gali pateikti tik vieną paramos paraišką, vieno gyvenamo namo stogo dangai pakeisti per visą kaimo plėtros programos 14-20 metų laikotarpį. Tai yra, jis negalėtų pakeisti dviejų stogų dangų. Tuo atveju, kai keičiama stogo danga vienbučiam arba gyvenamosios paskirties dvibučiam arba daugiabučiam namui, reikia paraišką gali teikti tik vienas asmuo, kuris atstovaus taip pat ir kitus gyvenamojo namo gyventojus. Paraiškų administravimo procesai yra 3, tai yra paraiškos atrankos vertinimas, paraiškos tinkamumo vertinimas ir mokėjimo prašymo vertinimas. Paraiškos atrankos vertinimo metu agentūra sutikrina paraiškų atitikti paraiškai, patikrinama ar paraiška pateikta laiku per jos surinkimo laikotarpį, ar paraiška pateikta lietuvių kalba, ar užpildyti visi dokumentai ir pateikti, kurie yra nurodyti dėl atrankos kriterijų, ir kad paraiška būtų pateikta lietuvių kalba. Tai dabar apžvelgsime paraiškos atrankos vertinimą, o paskui pakalbėsime ir apie tinkamumo reikalavimus. Pagal šią priemonę yra didžiausia galima balų suma, surinkti yra 100, kurią jūs galite gauti užpildę atrankos kriterijų lentelę. Mažiausias yra perinamasis balas 30 balų, kai jų paraiška surenka mažiau nei 30 balų, ji yra nevertinama ir iš karto atmetama. Jau tuo metu, kai yra sutikrinami atrankos kriterijų visi dokumentai, pareiškėjų atitiktis, eilė pirmumo sudaroma per 30 darbo dienų nuo pareiškų rinkimo
laikotarpio pabaigos. Ir yra paskelbiama mūsų agentūros, nacionalinės mokėjimo agentūros interneto svetainėje, ir jūs galite jau matyti, kas, sakykime, surinko maksimalų balų skaičių ir turi galimybę gauti paramą. Reikia atkreipti pareiškėjų dėmesį, kaip ir buvo kalbėta, kad pareiška turi būti aktualios formos ir ji turi būti tinkamai užpildyta. Negali jos pribraukyti ar, sakykime, užpildyti kitą kalbą, nes jūs jos tikslinti po pareiškos pateikimo dienos jau nebegalite be agentūros paklausimo. Jūs šioje lentelėje matote atrankos kriterijai, kurių yra viso 5. Ir jūs kaip pareiškėjas turėtumėte susižiūrėti, kuriuos jūs atitinkate ir pagal juos pateikti tam dokumentus, kurie įrodytų jūsų būtent tą atrankos kriterijų. Pagal pirmą atrankos kriterijų, tai yra pareiškėjas iki paramos pareiškos pateikimo dienos, turi nepertraukiamai vykdyti profesinę ir ekonominę veiklą ir yra nurodyti metai, už kurį, sakykime, jūs tą atrankos kriterijų galite gauti 30 balų. Noriu dar atkreipti pareiškėjų dėmesį, jeigu jūs pateiksite dokumentus, kad jūs, sakykime, verslo liudijimą ar individualios veiklos pažymą, kad jūs veiklą vykdote kaimo vietovėje, tačiau negavote pajamų, sakykime, jūs nurodote, kad tai yra priežastis karantinas ar ekstremali situacija, tai iš tikrųjų nebus tiek pateisinama priežastis, kadangi jūs turite pagrįsti, ar tikrai jūs negalėjote vykdyti veiklos dėl karantino ar ekstremalios situacijos. Nes, kaip žinoma, šiuo metu yra daug veiklų persikėlę ir interneto svetainės, ir vykdomas darbas nuotoliniu būdu, tai tokiu metu tada jūs turėtume pagrįžti, ar tikrai karantinas ar ekstremali situacija trūkdė jums vykdyti veiklą pagal pirmą atrankos kriterijų. Tuo atveju, jeigu su pareiškėju gyvename name, gyvena ir deklaruoja gyvenamą vietą, kuris yra turi negalį, yra pensininkas, ar yra sulaukęs, yra nedarbingas, tai galima už šį atrankos kriterijų gauti 10 balų. Pareiškėjas, tai trečias atrankos kriterijus yra skirta tiem, kurie turi du vaikų ir turi daugia vaikę šeimą ir gyvena su pareiškėjų. Reikia atkreipti dėmesį, kad daugia vaikė šeima skaitosi, kai vaikai yra iki 18 metų ir už šį atrankos kriterijų galima gauti 20 balų. Ketvirtas kriterijus, vienas iš pagrindinių, kad iki pareiškos patikimo dienos turi nepertraukiamai deklaruoti gyvenamą vietą kaimo vietovėje ir priklausomai nuo metų taip pat galima surinkti iki 30 balų. Ir paskutinis taip pat penktas kriterijus, kurie pareiškėjas turi mažametį vaiką iki 12 metų. Tai gali būti ir vienas arba du vaikai. Ir tada už šį balų galima skirti 10 ir visą surinkti 100 balų. Kaip kalbėjom, tai antras administravimo procesas yra tinkamumo vertinimas, kai jau yra sudaroma eilė. Tai noriu atkreipti dėmesį, kad yra tiek bendrieji tinkamumo reikalavimai, tiek yra būtent pagal priemonę reikalavimai taikomi. Tai dabar aptarsiu bendruosius reikalavimus, kad tai yra pareiškėjas neturi turėti įsiskolinimų valstybinei mokesčių inspekcijai, socialiniam draudimo fondui, projektas turi būti vykdomas Lietuvos Respublikos teritorijoje, nekilnojamas turtas, į kurį investuojama, pareiškėjai turi valdyti teisėtais pagrindais, tai yra jam turi priklausyti namą nuo savybės teisų. Ir taip pat, kad išlaidos, kuriams prašoma parama, nebuvo, nėra ir nebus finansuojama iš kitų ES fondų ir kitų viešų lėšų. Tai yra šitokie bendri reikalavimai, kurie yra, sakykime, kartuojasi visose priemonėse. Taip pat pagal ir jau yra tokie kaip priemoniai taikomi reikalavimai, tai kad pareiškėjas deklaruoja nuolatinę gyvenamą vietą kaimo vietovėje. Reikia dar atkreipti dėmesį, kad pareiškėjas, jeigu gyvena savivaldybių centruose, ar sodų bendryjose, ar kurortuose, nepriklausomai nuo to, kiek turi gyventojų skaičiaus, į paramą pretenduoti negali.
kaimo vietovė, tai yra laikoma viensėdis, kaimas, miestelis, kuriame gyventojų skaičius neviršė 6000 gyventojų. Taip pat pareiškėjas, kaip viena iš tinkamumo sąlygų, kad jo deklaruota gyvenamoji vieta turi sutapti būtent su to namo, kurio asbestinės stogo dangą nori keisti, vieta. Ir turi gyventi būtent tame name ir deklaruoti gyvenamąją vietą. Ir pareiškėjas yra iš savivaldybės, kuri turi patvirtinti asbesto turinčių gaminių šalinimo programą. Mano žiniomis tai visos savivaldybės turi šią programą. Tai kaip ir atitinka tie tinkamumo reikalavimai. Gyvenamasis namas, į kurį investuojama, turi būti inventarizuotas pagal asbesto turinčių gaminių kiekio tiekimo tvarkos aprašą. Na ir toliau tokie yra reikalavimai, kai yra investuojama į vienbūtį gyvenamą namą, dvibūtį ar daugiabūtį namą. Kai gyvenamasis namas priklauso vien pareiškėjų kartu su sutaktiniu bendrosios dalinės arba sutaktiniu bendrosios jungtinės nuosavybės teisė, kai vienbūtis ar dvibūtis ar daugiabūtis, būtent tik pareiškėjai ir sutaktiniai, visada visais atvejais reikalingas ir sutaktinio sutikimas, kad jis leidžia pareiškėjų investuoti į jų bendrą namą. Ir dar taip pat užpildo deklaraciją, kad dėl asmens duomenų tvarkymo. Tuo atveju, kai namas dvibūtis ar daugiabūtis priklauso ne tik pareiškėjai ir jos sutaktinių bendrosios nuosavybės ar dalinės jungtinės nuosavybės teisė, bet ir kitiems asmenims, kurie gyvena tam gyvenamajam name, reikalinga tiek rašytinių sutikimas tų gyventojų namo, kad būtent pareiškėjas vienas kaip asmuo, jisai bus atstovas jų vardu atstovauti dėl priemonės, kad jisai vykdys priežiūrą priemonės, kontrolę ir kad būtent pareiškėjas. Ir taip pat yra sudaroma jungtinė veiklos sutartis, patvirtinta notaro. Reikia dar taip pat jums atkreipti dėmesį, kad finansuojama iki 50% visų tinkamų finansuoti projektą išlaidų, bet ta suma negali viršyti 2000 eurų su PVM. Tai yra, bet kuriuo atveju, jei jūs pirksite stogo dangą ir už 5000, tai jūs gausite tik 2000 eurų su PVM. Ta yra maksimalis galima suma. Šiai priemonė yra taikomas išlaidų kompensavimo būdas, tai yra, kad stogo dengti pradeda pareiškėjas savo lėšomis ir tik tai mokėjimo prašymo metu jis gali kreiptis dėl jos padengimo išlaidų. Kas yra tinkamos išlaidos, tai yra stogo danga, kaip stogo išlaida viena, stogo danga ir statybinės medžiagos būtent stogo dangai pakeisti. Asbestinių atliekų transportavimas būtent kūro sąnaudos iki šalinimo vietos ir asbestinių atliekų šalinimo paslauga. Taigi dabar noriu atkreipti dėmesį, kad taisyklėse yra numatyti 3 stogo rūšių fiksuoti įkainiai tiek stogo dangai, tiek atskirai stogo dangai ir statybinėms medžiagoms bei transportavimo išlaidos iki šalinimo vietos. Čia įkainiai nesikeitė ir praeitais metais, jie yra taisyklėse nurodyti be PVM. Tai dar su PVM jūs galite rasti įkainius ir agentūros puslapyje, prie kviečiame teikti paraiškas skilties priemonę asbestinių stogų dangos keitimas ir jūs ten rasite visą aktualią informaciją, kurią galite, jums gali prireikti. Tai jūs turite, jau teikdami paraišką, jūs turite jau žinoti, kokią jūs pasirinkate stogo dangą, ar stogo dangą ir statybinės medžiagas, ir jau tada susiskaičiuoti visas prašomas sumas ir į paraišką ją nusirodyti. Todėl jūs būkite atidus ir tikrai pagalvokit, ką jūs norėsite keisti. Pasikartosiu, kai kurių jūs, sakykime, norite keisti stogo dangą, kurių nėra nurodyta taisyklėse iš tų 3 stogo rūšių, jūs turite tada pateikti 3 komercinius pasiūlymus. Čia yra naujovė šių metų, kad
jūs turite pateikti 3 komercinius pasiūlymus lygiaverčius, pasirinkti pagal mažiausią kainą pasiūlysio teikėjo pasiūlymą ir jei jūs nesirenkate taisyklės nustatytas stogo dangą. Kas yra tinkamos finansuoti, tai išlaidas, tai yra būtinos, kurios projektai įgyvendinti, tai turi būti prekes naujas nenaudotos ir, kaip jau minėta, turi būti 3 skirtingi lygiaverčiai komerciniai pasiūlymai, jeigu jūs nesirenkat fiksuotos įkainius iš taisyklių. Išlaidos turi būti faktiškai patirtos, tai yra prekės įsigytos ir apmokėtos po paramos paraiškos patikimo dienos. Tai yra, kurie paskui bus pagristi išlaidų pagrindimų ir apmokėjimo įrodymo dokumentai. Tai yra, jei jūs nusipirksite prekes stogo dangą statybinės medžiagas iki paraiškos patikimo dienos ir jei jums paraiška nebus patvirtinta, jūs šių išlaidų jums nepadengs. Todėl būkite atidūs ir tikrai prekių nepirkite, kol paraiškos nepateikėte agentūrai. Ir parama stogo dangos keitimo medžiagoms įsigyti negali viršyti stogo dangos keitimo medžiagų už 1 kvadratinį metrą stogo kainą. Kas yra netinkamas finansuoti išlaidos, tai yra, sakykime, labai toks kaip irgi sąrašas, jūs galite susipažinti ir taisyklėse su jomis, kas tai yra netinkamas, norite tiesiog atkreipti dėmesį, kad, tarkime, statybos, darbai, paslaugos, jos nėra finansuojamas, tai būtent jeigu jūs pasisamdysite įmonę, kad jums pakeistų stogo dangą, tai keitimo darbai nebus apmokėti. Tai yra laikoma netinkama išlaida ir taisyklėse to nenumato. Taip pat lygitas pas ir, kaip matysit, banko mokesčių, už sąskaitos atidarimą, tvarkymą, jos yra netinkamas išlaida arba trumpalaikis turtas, išskyrus naujų statybinių medžiagų įsigymą. Tai su netinkamam finansuoti išlaidomis tikrai galite susipažinti ir taisyklėse dar nori tik atkreipdėmėsi, kad bus netinkamai finansuoti išlaidą, jeigu ir viršius nustatytus fiksuotus įkainius, jeigu renkate stogo dangą pagal taisyklę. Tai pareiškėjas jau teikdamas paraišką turi taip pat prisimti jau ir įsipareigojimus, kokius jis įgyvendins tiek paraiškos priežiūros, tiek kontrolės laikotarpis. Tai, kad jisai nuo paraiškos jau patikimo dienos iki projekto kontrolės laikotarpio pabaigos nekeis gyvenamo namo, kurios stogo danga keičiama nuosavybės teisių. Tai jam turi priklausyti ir jis jos to gyvenamo namo negali nei parduoti, nei padovanoti ar kokiais kitais būdais, tai jis turi jį išlaikyti iki kontrolės laikotarpio pabaigos. Taip pat įgyvendinti projektą per 12 mėnesių nuo sprendimo skirti paramą priėmimo dienos. Tai yra, jisai per 12 mėnesių turi pakeisti stogo dangą ir statybinės medžiagas ir tada tik pateikti mokėjimo prašymą agentūrai. Jis taisyklės nereikalauja turto drausti, bet jeigu stogo danga bus projekto įgyvendinimo ar kontrolės laikotarpiu sugadinta ar sunaikinta, pareiškėjas turės atstatyti savo lėšomis ir tų, sakykime, išlaidų tikrai agentūra pagal priemonę yra nedengiamas. Viešinti paramą turi pareiškėjas, tai pasikeitę stogo dangą, jis turi užklijuoti lipduką, kuris būtų gerai matomas ant stogo dangos, kad matytųsi, jog jisai viešina gautą paramą. Ir į tą lipduką taip pat jis turi išlaikyti ne mažiau kaip 5 metus. Tokie lipdukai yra, galite jūs gauti ir mūsų agentūroje, tai yra tikrai, jeigu ir nusidėvėjo paskui, jūs taip pat galite pakeisti ir atvykus į agentūrą pasikeisti lipduką. Vienas iš pagrindinių įsipareigojimų yra likviduoti asbesto turinčių gaminių atliekas, susidariusias keičiant stogo, ir pateikti paskui pažymą kartu su mokėjimo prašymu apie likviduotą asbesto kiekį. Ir, kaip ir kalbėta, sumontuoti ir pakeisti viso namo asbestinio stogo dangą iki mokėjimo prašymo pateikimo dienų. Tai yra, jūs turite tiek lietvamžiai turi būti sumontuoti, tiek pati stogo danga ir jūs negalite palikti tam tikrų darbų netliktų ir jau teikti mokėjimo prašymą. Nes, sakykime, paskui būna atliekama patikra. Kas svarbu teikiant paraišką, tai yra, kaip jau ir minėta iš atrankos kriterijų, sakykime, yra reikalavimų, jūs turite
pateikti sutaktinio bendrasavininkų rašytinius sutikimus investuoti jiems bendrą nuosavybės priklausantį turtą. Jeigu jūs turite sutaktinį ir, sakykime, jūs gyvenate dvibučiame arba daugiamučiame gyvenamame name, kur yra ir kiti bendrasavininkai. Pateikti čia, kaip ir buvo kalbėta, pateikti namo bendraturčių rašytinius sutikimus dėl asmenų duomenų tvarkymo, tai yra deklaracija. Pateikti dokumentus, kurie reikalingi atrankos kriterijams nustatyti, tai gali įvairiai būti, tai yra ir vaiko gimimo liudijimai, ir pensininko, neįgalumo pažymėjimai, ir verslo liudijimais, jūsų pažymos apie darbovietę kaimo vietovėje. Pateikti tinkamą užpildytą namo inventorizacijos ataskaitą patvirtintą savivaldybę. Ataskaitos pažymoje jūs turite teisingai nurodyti stogo plotą, kurį jūs keisite ir pagal kurį jūs paskui skaičiuosite įkainį ar, sakykime, komercinis pasiūlymas jums bus pateiktas. Pateikti banko sąskaitos numerį, kuriam jūs busit patvirtinti, bus pateikti išmokėta parama, NTR registro pažymėjimą. Ir, kaip minėta, tinkamai užpildyti paramos paraiškos formą, kurią mes jums vėliau parodysim, bet taip, tą paraiškos aktualią formą jūs galite rasti ir kaip agentūros puslapyje, ten yra ir instrukcija, kaip ją pildyti, yra galimybė ir užpildyti kompiuteriu. Ir matomai gal mes dar ir kelsim pavyzdį, kaip ta paraiška yra pildoma. Paraiška yra galima būti pildoma ir elektroniniu būdu, jūs galite per sisteminę žūmį sistemą ją pateikti ir nereiks tada teikti jums tiesiogiai. Ir tada dar, kaip svarbu teikiant paraišką, yra tinkamai paskaičiuoti išlaidas, nurodys stogo dangos ruošį, kurią jūs viską įrašysite į pačią paraišką. Tai paraiškos, kaip ir minėjo kolegė, yra priėmimas jau greitai, nuo gegužės 3 dienos, vyks iki mėnesio pabaigos 31 dienos. Patikimo vieta yra visi teritoriniai skyriai, tik tai noriu atkreipti dėmesį, kad dabar karantino metu fiziškai pareiškiai nėra priimami, paraiškos yra dedomas į paraiškų dėžutės, jos paskui kiekvieną dieną yra surenkamos, užregistruojamos paraiškos, tai jūs visą tą informaciją paskui gausite. Patikimo būdai yra, kaip kalbėti asmeniškai pareiškėjo, kurią pildot vordinę ar ten paraišką per įgaliotą asmenį galite pateikti, tada tokiu atveju reikia ir įgaliojimas, kad būtų pateiktas kartu. Ir registruotų paštų, spaudintinę, užpildyti ranką ir taip pat, jeigu jis ateina tik į agentūros, tai įmesti į paraiškų dėžutę. Bei dar vienas iš elektroninių formatų yra, kad naudojantis žūmės portalo internetinę prieigą. Dar norėčiau atkreipti tuos pareiškėjus, kurie planuoja teikti paraišką per žūmės sistemą, kad jūs neskubėkite jos taip, pildyti, nes būna, kad pareiškiai pasirenka stogo dangą, bet nepasirenka stogo dangą ir statybinės medžiagas. Jūs tada geriau atidžiau pasižiūrėkit, ką pasirenkat, kad nebūtų paskui tų klaidų, nes jūs, kai užpildė ir patvirtinsit, jūs taisyti jos nebegalėsit paraiškos. Tai aš siūlau tiesiog, jeigu jums kartais kyla neaiškumo, kaip pildyti paraišką, ar, sakykime, jums geriau paskambinkite ir susisiekite su teritoriniais paramos administravimo skyriais ir paklauskite, o kaip jums gal užpildyti ir jums tikrai padės ir kuo mažiau klaidų, tai bus to ir mums geriau. Čia yra patys paraiška, nežinau, kiek jūs gerai ją matot, čia yra tie raudonai, ką jūs turite užpildyti. Tai pirma lentelės pusė, tai pildo agentūro darbuotojas, jis gavęs paraišką, užpildo bylos paraiškos numerį, nurodo, kokia yra gavimo data, o toliau, kur yra raudonai, jūs turite nusirodyti teisingai vardą pavardę, data, kurią jūs teikiate, tada visi yra informacija apie pareiškėją, tai būtent jūsų kontaktinis vardas, pavardė ir asmens kodai ir, sakykime, banko rekvizitai. Toliau eina ir kontaktiniai duomenys, kurie, kaip minėta, turi sutapti su jūsų gyvenamo namo, kurio jūs stogo dangą keičiate adresu. Tai, sakykime, ir bus galima susisiekti su jumis dėl administravimo eigos.
Toliau yra informacija teikimo būdai, kaip jūs norite gauti informaciją iš agentūros ar paštu elektroniniu paštu. Jūs tuos nusirodot, pasižymėte taip arba ne, sakykime, jeigu jūs norite, kad teiktų informaciją tam tikrą instituciją ar asociacijai, tada jūs turite nurodyti pavadinimą, tai būkite atidus pildydami paraišką. Trečiojame skyriuje jūs jau nurodote gyvenamo namo kaip ir duomenis, kad tai koks tai yra unikalus daikto numeris, visi tie duomenis jūs gali paimti iš NTR registro pažymėjimo ir tai nusirodote stogo plotą, gyventojų skaičių name ir penktam, kur yra bendra prašoma paramos suma, jau su PVM jūs turite, sakykime, įrašyti iš penkto skyriaus, kai bus kalba apie tinkamas išlaidas. Tai dabar dar informacija apie projektą, kuo jūs to projektu siekiate, kad jūs siekiate mažinti skurdą, kad plėsti ekonominę plėtrą kaimo vietovėje, tai ir jūs to turit pagrįsti, nurodinami savo stogo plotą, adresą, kuris pašalinti tešbestą, koks yra kilometražas iki savartino ir tai, kiek susidarys gali asbesto, kurį reikės pašalinti. Čia tamės jau teisingai matau, tai yra penktas skyrius apie tas tinkamas išlaidas, kurias jau turite pasižymėti, ką jūs renkatės. Taigi jūs jau teikdami paraišką, jūs jau turite žinoti, kokia tai bus stogo danga. Ar jūs keičiat tik stogo dangą, ar stogo dangą ir statybinės medžiagas pasirinkat, jūs susižymite ir dar antrame punkte jūs susiturit ir nurodyt, kokia tai yra stogo danga ir koks tai yra bendra suma. Tai ir pasižymėt, sakykime, tas visas išlaidas ir toliau, ar jūs norėsite, kad jų transportavimas pasiskaičiuoti, tai jūs galite nusirodyti taip, pasiskaičiuoti ir transportavimą iki savartino, jei nenorite, tada galite ir pažymėti ne, kad jūs, sakykime, jums nereikia tų išlaidų padengimo. Ir tada viso jūs suskaičiuojate iš visos lentelės gautą sumą ir ją per pusę tiesiog, kad 50% dalinat. Bet, kaip žinote, negali būti daugiau negu 2000 ir iš tos visos sumos jūs tada pasirenkat įrašote į bendrą prašomą paramos sumą. Šitie visi duomenys toliau, kur yra kita informacija, jūs turite tinkamai užpildyti, perskaityti ir negalite palikti tuščių langelių, kad neatsakėt nei taip, nei ne, nes jums tada turėsit vis tiek tikslinti tą paraišką ir siūlau iš karto paraišką teikdami susižymėti. Šita informacija yra aktuali tuo, kad jūs turite kaip yra sakyti taip, nes jūs ar esate atsiskaitę su, čia yra tinkamumo reikalavimai, norint teikti paraišką, todėl jūs kaip ir turite sakyti, kas yra aktualu. Tai aš prie 10-11 esu pažymėti neaktualu, nes, sakykime, tas namas gyvenamas gal priklauso, kaip vienbutis yra, jisai priklauso tik pareiškėjų ir sutuoktinių, tai kitų bendrasavininkų sutikimo nereikia. Toliau įsipareigojimai, tai taip pat tai, ką jūs įsipareigojat, kaip ir buvo kalbėta pradžioje, kad jūs turite įgyvendinti projektą per 12 mėnesių, kad išlaikyti nuosavybės teisę ir visi tie yra punktai, kuriuos turite įsipareigoti ir susižymėti atsakymus taip, jei bus atsakymas ne, tai jūs kaip ir negalite teikti paraiškos, nes netitiktų jos tinkamumo. Čia būtent tie atrankos jau kriterijai, kaip jūs susižymėt, ką jūs atitinkat ir tie bus dokumentai turėtų būti pateikti. Kiek jūs laiko gyvenate ir vykdote veiklą kaimo vietovėje, tai susižymėt pagal pažymas, pagal registravimo datą, darbovietės, nusirodote metus, kurie jums yra aktualūs ir kiekvieną atrankos kriterijų būtų gerai susižymėt, ko jūs atitinkat, netitinkat, tai ir nes jūs tada paraiškos vertinimo metu bus tikrinama, ar tikrai jūs teisingai susižymėjate ir ar pagal pateiktus dokumentus atitinka faktą. Toliau yra pateikiami dokumentai, tai būtent tai, ką jūs pateikiate, tarkime, prie atrankos kriterijų atgrįžtų ir
kokie yra susižymėti. Jeigu jūs nusirodėte, kad jūs turite vaikų ir mažamečių, jūs patikėte vaiko pažymėjimą, tai jūs ir nurodote taip ir kiek jų tokių yra egzempliorių, kas tai yra aktualu, būtent patikti kurie dokumentai. Ir taip jūs ketvirtame, sakykime, tam eilutėje, jūs galite matyti, kokie yra reikalingi dokumentai pagal atrankos kriterijus ir jeigu tai yra žmogus gyvenantis, yra nedarbingas, pensininkas, tai jūs tada patikėte pensininko pažymėjimą ir nedarbingumo tos dokumentus. Čia yra jau deklaracija, pareiškėjo deklaracija, kad jis sutinka, kad jo duomenys būtų tvarkomi, kad sutikrinami, būtinai turi pareiškės pasirašyti, vardas, pavardė ir parašas. Be parašo pareiška yra negaliojanti. Tai tiek būtų. Dėkojam Žanetai už tokį išties išsamų pranešimą. Tikimės, kad jis mūsų klausytojams buvo naudingas ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad Žanetos pranešimą taip pat ir paraiškos pildymo instrukciją rasite mūsų svetainėje www.nma.lt, tad sekite svetainės naujienas. O dabar, kaip minėjau, mes išsiskirsime trumpai per traukėlį, po kurios atsakysime į jūsų klausimus. Iki greito susitikimo. Sveiki sugrįžę po trumpos pertraukėlės, likusi transliacijos laiką skirsime jūsų klausimams ir atsakymams į juos. Perskaitysiu vieną iš gautų klausimų. Klausimas būtų dėl daugiabučio namo stogo dangos pakeitimo. Kokia yra tvarka, ar keičia visi, ar vienas asmuo? Kaip tada su medžiagų įsigijimu, apmokėjimu ir paraiškų pateikimu? Tai kaip jau ir buvo minėta, kad visi namo gyventojai, jeigu tai yra dvibutis ar daugiabutis namas ir yra keli savininkai, jie turi susitarti, kuris iš jų teiks paraišką. Tai yra, turi teikti vieną asmuo paraišką, kuris bus atsakingas už tą projektą. Tai reiškia, kad jis turės, kaip jie tarpusavę susitars, kas pirks, kas keis stogo dangą ir panašiai, tai nėra aktualu. Tiesiog visas išlaidas patirtas turės padengti pareiškėjas, būtent tas vienas asmo iš savo asmeninės banko sąskaitos. Visus išlaidas sutiekėjus jis turės atlikti būtent per savo bankinę sąskaitą. O kaip tarpusavę visi savininkai susidėlios išlaidas, kas, kaip jie ten tarpusavę su pareiškėjai, tai čia jau yra sudaryta sutartyje turi nusimatyti, kuri bus patvirtinta notaro. Tai turi būti atsakingas vienas asmuo už tą projektą. Taip, dėkui, Žanete. Dar vienas klausimas. Ar šiemet gavus paramos patvirtinimą, bet nepavykus pakeisti stogo dėl kažkokių priežasčių, ar aš galiu prašyti ir gauti paramą kitais metais? Tai klausimas, aišku, būtų, kokias tai būtų priežastis, kad nepavyktų, bet taip, tada jeigu pareiškės mato, kad per 12 mėnesių nespės įgyvendinti projektą, jis gali paraišką išregistruoti ir teikti, jeigu bus, sakykime, kitais metais, 22 metais rinkimą, ir jeigu jis atitiks tinkamumo reikalavimus, vėl teikti paraišką ir tada bandyti vėl gauti naują paraišką kitais metais. Dar viena mūsų žiūrovė klausia, kur ieškoti paraiškos formos? Paraiškos formą jūs galite rasti Nacionalinės mokėjimo agentūros puslapyje, kur yra kviečiame teikti paraiškas skiltis ir jūs į tą skiltį rasite priemonę asbestinio stogų dangos keitimas, jūs ją atidarius po, sakykime, dešinę pusę matysite visus dokumentų formas. Ir dokumentų formas atidarius, jūs matysite tiek aktualią paraiškos formą, tiek paraiškos formo pildymo instrukciją ir galima pildyti paraišką ir kompiuteriu. Tai jūs ją rasite būtent agentūros puslapyje. Dar vienas mūsų žiūrovo klausimas. Ar galiu gauti paramą, jeigu visą namo stogą pakeičiau iki paramos teikimo, visus dokumentus stogo dangos pirkimo turiu, asbesto stogo dangą išvežiau į surinkimo aikštelę. Dokumentus turiu. Kaip ir buvo kalbėta, kaip ir minėta, kad visos išlaidos, tiek
turi būti patirtos ir tik po paraiškos pateikimo dienos gali pareiškėjas pirkti medžiagas, kurias jis paskui, sakykime, dengs stogo. Tai kaip suprantu, dabar pareiškėja yra jau įsigijusi visas ir pasikeitus stogo dengą, nors paraiškos dar nepateikė. Tai pretenduoti į paramą tikrai nebegali. Turime dar klausimų. Ar asbesto utilizavimo ir transportavimo paslaugai reikalingi komerciniai pasiūlymai? Ne, nereikalingi. Transportavimo paslaugai yra numatytas fiksuotas įkainas, tai... Žiūrovas klausia, stogo keitimo metu planuoju terasos statybą, ar nekils kokių tai nesklandumų, į ką turėčiau atkreipti dėmesį? Tiesiog atkreipti dėmesį, kad jums bus parama skiriama tik už stogo dangą, bet nebus skirta terasa, jeigu jūs ją planuojate daryti su stogu, tai nesklandumų nebus. Jei stogo dangą terasą, jūs dengsite iš savo asmeninių lėšų. Dar vienas klausimas. Ar gali gauti paramą asmuo vykdantis profesinę veiklą mieste, bet deklaravęs gyvenamąją vietą kaime? Tiesiog kaip ir gali, bet norėčiau atkreipti dėmesį, kad asmuo jisai negaus atrankos kriterijų balų už tai, kad jisai vykdo veiklą mieste, jisai tik tai gaus balus už veiklą, už gyvenamą vietą kaimo vietovėje. Tai sakykime, tai jūs turite tada žiūrėti, ar tikrai surinksite 30 balų, tą pereinamąjį balų, kad galėtumėt būtų paraiška jūsų neatmesta. Spėsime užduoti dar kelis klausimus ir atsakyti už juos. Tai klausia Neringa, kas išduoda asbesto kiekio apskaičiavimo ataskaitą? Savivaldybės. Toj, kur jūs gyvenate, jūs turite kreiptis į tą savivaldybę. Jeigu yra namo bendras savininkai, kur rasti dokumentų pavyzdinės formas, kurias jie turėtų užpildyti? Ar reikia patvirtinti pas notarą? Jei kalbame apie dvibučius ar daugiabučius gyvenamosios namus, kur yra keli savininkai, taip reikalinga jungtinė veiklos sutartis patvirtinta notaro. Taip pat deklaraciją bendrasavininkų jūs galite rasti, kaip minėta, agentūros puslapyje prie priemonės asbestinių stogų dangos keitimas, ten yra prie paraiškos, rodas trečias priedas, kuriame ir bus ta deklaracija. Noriu pažymėti, kad mūsų laikas jau visiškai senka, tai aš užduosiu turbūt jau paskutinį klausimą, o į klausimus, kuriuos nespėjome atsakyti tiesioginės transliacijos metu, mes atsakysime jums asmeniškai, jūsų paliktais elektroninio pašto adresais arba po transliacijos įrašų po jūsų komentarų. Taigi klausimas, ar utilizuoti asbestą galima pačiam savo transportu? Šiaip nerekomenduojama, nes asbestas yra kenksminga medžiaga ir jūs negalėsite pretenduoti į transportavimo išlaidas, jūs jau planuojate ją išvežti savo transportu. Tai vis tik asbestą reikia tinkamai, sakykime, supakuoti ir žinoti, kaip jį galima saugiai išvežti iki sąvartyno. Tai tikrai nerekomenduoju patiems to atlikti, bet taisyklės nenumato, kaip turi būti išvežamas. Ačiū, Žaneta, už atsakymus. Ačiū. Jeigu turite papildomų klausimų susijusių su paraiškos teikimo ar paramos gavimo sąlygomis, juos visada galite užduoti mūsų svetainėje www.nma.lt skiltyje susisiekite. O šiandien turbūt tiek informacijos mes turėjome. Tikimės, ji buvo aktuali ir naudinga. Dar kartą dėkoju mūsų pranešėjai. Ačiū. Ir noriu pažymėti, kad susitikti su jumis norime ir kitą savaitę, balandžio 28 dieną, kuomet rengsime tiesioginę transliaciją apie paramą smulkiesiems ūkiams. Tad tikimės jūsų dalyvavimo ir kitoje transliacijoje. Na, o šiandien linkime gražios dienos ir ačiū dar kartą jums už skirtą laiką. Viso gero. Viso gero.